Sveiki, mėlyjeji, aš Aistis ir šiandien su jumis vėl knygų apžvalgos. Norėčiau apžvelgti knygą, kurią neseniai perskaičiau, tai yra perklausiau. Tai yra Ernesto Hemingvėjaus knyga Kam skambina varpai. Jeigu jūs norite klausyti knygas pigiau, tai aprašyme rasite nuorodą ar kodą, kurį įvedus gausite 20% nuolaidą audiotekoje. Pasinaudokite, klausykite, skaitykite, domėkitės. Kam skambina varpai? Klasikinė knyga, kurią tikrai visi yra girdėję, ir tą kultinę frazę neklausk, kam skambina varpai, jie skambina tau. Nežinau, kodėl ta frazė buvo panaudota toje knygoje. Na, iš tikrųjų, tik ir yra panaudota pačioj pradžioj, netgi ne prieš prasidant istorijai, tiesiog apskritai užrašyta ant puslapio atskirai. Ir tiek, daugiau su ta fraze nieko susijusio nėra, aš nesu galbūt toks gilus klasikinių knygų narpliotojas, kad galėčiau susieti kažką ir neskaičiau visokių ten dalykų, kaip ta frazė susijusi, tai nežinau, bet tiek galiu pasakyti, kad ta frazė eina ir paskiau istoriją. Klasikinė knyga tikrai savotiškai įdomi, jinai yra apie karą. Apie karą knygos būna dažniausiai liūdnos, nors kas mane nustebino, kad šita knyga man asmeniškai nepasirodė tokia liūdna. Pati nuotaika knygos aš turiu omeny. Taip, vyksta ten tie mūšiai, visa kita, žmonės ruošiasi, bet nėra tokios slogios nuotaikos knygoje, bent jau aš jos nepaučiau. Tai čia yra toksai pliusas, nes skaityti depresinės knygas irgi galima užsikrėsti visu to liūdesiu. Nu, nebent labai gal kažkokios tai ypatingos geros ir kažką daugiau apart liūdesio galima iš jų įsinešti. Taip pat knygoje yra daug vidinių dialogų, labai daug veikėjai kalbasi vienas su kitu, aišku, tai čia išorinis dialogas ir dar kalbasi ganėtinai nemažai su savimi, labai daug minčių yra. Pati istorija yra apie Ispanijos pilietinį karą 1930 pabaigoje kažkuriais tais metais ir apie vieną veikėją, kuris atvyksta iš Amerikos, padėti ispanų šitiems respublikos šalininkams kovoti su fašistais. Ir kaip jo viena misija, jo misija yra susprogdinti tiltą, tai jisai kaip ją visą vykdo, kaip jisai eina ten, susipažįsta, visa kita, meilės istorija yra taip pat irgi įpinta labai įdomiai į visą tai. Viskas pakankamai trumpam laiko periode knygoje vyksta, man atrodo yra tik tais 4 ar 5, nu gal savaitė maksimum tas laiko periodas pačioje knygoje. Ir tai labai daug be abejo vidinių dialogų ir tokių visokių dalykų toje knygoje vyksta, nes labai daug įvykių tiesiog neįvyksta per tą laiką, nespėja per savaitę įvykti. Pasižymėjau keletą dalykų, kurie, manau, bus įdomus gal ir jums, arba kurie tiesiog man užkliuvo, ar kaip sakau, aš pasakiau, kas man užkliuvo ir noriu jūs įkvėpti, skaityti ir domėtis ir atrasti savų įdomų dalykų. Knygoje matyti gan dažnai, kad veikėjai mėgsta išgerti iš tikrųjų, ganėtinai nemažai. Nu, bet tikriausiai pats Ernestas Hemingvėjus gan mėgo išgerti iš tikrųjų nemažai ir bare Kuboje praleisdavo daug laiko. Tikrai sužinojau, kaip yra kiaušai ispaniškai, kojones, tai tikrai niekada jau nepamiršiu matyti. Užkliuvo keletas tokių įžvalgų, sakykim, įžvalgų ir frazių. Tai viena iš įžvalgų, kurią pasižymėjau iš tikrųjų netgi, tai yra tai, kad pati idėja iš tikrųjų, kad kareiviai masto, kad bus galima įsipirkti žudimo nuodėmis. Nes dauguma ten tų veikėjų, kurie kalbasi, nei vienas iš jų nėra linkęs žudyti. Nes karas tiesiog, nu, tu žudai kitus žmonės, kurie yra priešininkai. Bet realiai nei vienas iš jų nenori žudyti ir viduje neturi tokio polinkio, kad būtinai nužudyti ir norėtų to išvengti. Ir jie visi, kadangi yra dievų tikintys, tai jie visi tiki, kad galės išsipirkti vėliau tą nuodėmę. Aš tiesiog atkreipiau į tą faktą, nes man tie faktai yra įdomus iš tikrųjų žmogaus mąstymė. Kad žmonės tiki, kad jie galės išsipirkti tai, ką daro. Ir netgi taip ir sako, kad kažkaip kažkas sugalvos kažkokį tai būdą, kaip galima išsipirkti, kaip viduramžiais buvo galima indulgencijomis išsipirkti nuodėmes ir taip toliau. Tai čia galbūt ne apie pačią knygą, bet man tiesiog patinka mintis ir apgalvoti, kaip įtakoja mąstymą visas apskritai religinės dogmos ir viskas. Nežinau, ar čia gerai ar blogai, kad žmonės galvoja, kad galima įsipirkti savo nuodėmes kažkokiais tai 50 sveika Marija ir 30 atsispaudimų. Bet taip yra. Ir pasižymėjau dar frazių, keletą tikrai labai įdomių, kaip viena
Tai toks buvo senukas tenais ir jis kažkas ten jo paklausė lygtais apie mirtį, kada tu mirsi ar kažką, ar tu greit, nes jis sako, aš jau toks senis, kad gyvensiu, kol numirsiu. Nu, tokia frazė, man tikrai labai patiko. Toliau labai tokia įdomi, ganėtinai savotiška, labai romantiška frazė pasakyta merginos ten, ta meilės, kaip sakiau, istorija buvo, tai merginos vaikinui, vienu ten, nu, nenoriu apie pasakočių visų aplinkybių, paskaitysit, patys pamatysit, bet ten po tokiom aplinkybėm, kaip jie įėjo į polimą, į mūšį, sako, mergina, aš noriu laikyti kulkosvaidžių kojas ir kai šaudys mylėti tave. Tokia labai, iš tikrųjų, karinė romantika, tokia frazė labai daug atspindi, iš tikrųjų, bent jau man, labai įdomi. Dar ten tokia viena stipri moteriškė buvo, tokia tvirta, kuri realiai valdė viską. Tai jinai kažko kalbėjo ir sako, už tai tokios bobos pakelia dvasę vyrams, aprūpintiems menkais aparatais giminiai pratesti. Stipri frazė, juokinga, prisirašiau, cool. Dar tokia frazė pačio pagrindinio veikėjo Roberto Jordano yra, nakties planai rytą pasirodo niekam tikę ir tikriausiai ir patys esą turėjo tokių dalykų, kai iš vakaro atrodo, wow, kažkokie crazy planai sugalvojot, kažkokių idėjų ir panašiai, kitai atsikėjot ir galvojot, kokios šūdnos ar ten lievos tos idėjos. Man taip yra daug kartų buvę, bet aš pastebėjau vieną dalyką ir noriu duoti vieną tokį pastebėjimą, patarimą, kaip kas norės tai priimkit. Realiai dažnai būna, kad sugalvoju iš vakaro genelių idėjų, o ryte atrodo kvailos, bet realiai pagalvojus giliau apie jas, panagrinėjus, kodėl tuo metu iš vakaro jis jums atrodė wow, cool, dalis nemaža tų idėjų po to vis dėlto iš tų tapimo lievų vėl tampa, kad visai gal neblogos idėjos ir labai labai vertos. Aš netgi užsirašinėdau tokias idėjas vakare, kad ryte prisiminčiau ir po to apgalvočiau. Tai va, atradau ir tokią frazę knygoje. Ir dar toks vienas pastebėjimas, kad man bent jau buvo iš tikrųjų įdomu, kad pakankamai apie seksą daug kalbos yra toj knygoje, arba tie dialogai tarp tų veikėjų, kur meilės istorijai buvo pakankamai tokie atviri. Aš kažkaip galvau, kad anksčiau žmonės buvo tokie labiau uždari, ir, nes tikrai dabar sutinku žmonių uždarų, tokių, kur galvoju, wow, blemba, ten jau tada prieš čia beveik 100 metų, nepilnai 80 metų rašė knygą ir ten viskas atviriau negu dabar. Tai yra žmonių nemažai, kurie yra uždariau apie tai galvoja ir apskritai pas juos very closed tas topikas. Tai tas mane nustebino iš tikrųjų. Tai tiek įžvalgų, skatinu jūs skaityti, domėtis ir kaip jau minėjau pradžioje, aprašyme rasite nuorodą, 20% nuolaidą jums, audiotekoje, skaitykite knygas, klausykite knygas ir susitiksime kituose reviuose.